Projekto Kviečiu šokti pažadinta aistra dalyviai susipažino dar vasaros pradžioje. Ištisus 5 mėnesius jie visi drauge mokėsi šokių žingsnelių, dalinosi įspūdžiais bandant prisijaukinti šokių parketą. Jie visi drauge linksminosi ir bendravo, o kai kurie netgi tapo gerais draugais. Galbūt todėl atsisveikinimas su iškritusiais dalyviais kiekvieną sekmadienį jiems tampa vis skaudesnis. Tuomet vasaros pradžioje, kai niekas dar neįsivaizdavo, kas bus projekto lyderiai, visi kalbėjo apie tai, kaip neiškristi pirmiems. Po 3 mėnesių prasidėjus šokių projekto transliacijoms, teko atsisveikinti su pirma projekto pora. Tikrai neprasčiausi, tačiau visgi tie pirmieji buvo aktorius Ramūnas Šimukauskas ir šokėja Beata Skaisgirytė. Neslėpkime, tąkart lengviau atsiduso, ko ne visi projekte likę dalyviai. Dar po savaitės, taip ir nespėjęs atsiskleisti, žiūrovų ir komisijos sprendimu iš projekto buvo pašalintas Linas Karalius draugė su šokių partnerė Rūta Ramanauskaitė. Įtampa ir jaudulys ėmė augti, kai netikėtai šokių projektą paliko grupės Picasso narys Tomas ir šokėja Nerilė Sanulytė. Tai buvo pirmosios ašaros ant šio šokių parketo. Aš tai jaučiau, kad vis tiek ateis kažkada laikas pasitraukti. Bet tikrai ne dabar, nes mano manimu tikrai yra porų, kurios tikrai yra prastesnės negu mes. Labiausiai man turbūt gaila, ta hebrytė, kuri čia yra, tai vien dėl jos ir yra smagu čia būti. Vėliau finalinė daina skambėjo Juozui Liesiui su temperamentingaja Elena Leonova. Čia žaidimas yra, show must go on, daina dainuoja visą laiką, tai iškrenta viena, kita šou tęsiasi. Dar po savaitės iškrito kojų projekte nespėja apšilti dainininkė Liepa ir šokėjas Audrius Židonis. Realiai aš taip ir nesupratau iki galo, nes manau, kad mes buvom tikrai ne patys prašiausi šokėjai, o šį yra šokių projektas. 9-oji projekto savaitė buvo lemtinga Jurgitos Grabauskinės ir Rimvido Černajaus porai. Jokios scenės patirties anksčiau neturėjusi, niekam iki tol nežinoma, tačiau net pusę projekto žiūrovų stipriai palaikyta gydytoja iškritusi apsipylę ašaromis. Tačiau pats sunkiausias atsisveikinimas įvyko prieš savaitę, kai krito viena iš projekto lyderių vadinta pora – Tina ir Tadas Rimgaila. Kaip tu? Kaip? Žodis šudinai tikriausiai negerai būtų pipa, ne? Visada žinai. Kaip čia blogai dabar. Kai daug dedi pastangų ir daug stengiasi, kažkaip jautiesi, kad kažkas gal neįvertina. Kur yra Tadas B? Jis kažkur dingo. Jis labai emocionalus. Vis tik projektas jau yra įpusėjęs ir jau daug laiko yra gyvenama tam tikrų tempų ritmų, kai nieko kito neveikia, tik tai varai, darai ir kiekvienas pirmanis yra galvojimas, kaip pateisinti visų lūkesčius, galų galia ir pačios savęs lūkesčius. Šį pirmadienį Tadas nevažiavo į Klaipėdą pas Tiną kaip įprastai. Tina, kaip įprastai, nešoko iš lovos pažadinta naujų idėjų. Šį pirmadienį paros profilį socialiniame tinkle Facebook sutvarkė jų stilistė Olga Filatova. Ir tik vėlų pirmadienio vakarą Tina ten paliko pirmąjį savo įrašą. Tai buvo pati ilgiausia mūsų su Olinka kelionė namo. Emocijų protrūkis užklupo pakeliui. Sustodamos įkvėpti gryno oro, abi braukėm ašaras ir šnirpšdamos nosimis skaitėm interneto komentarus. Šįryt sunkiai prisiverčiau išlipti iš lovos. Tadas atsitvėrė tylos sieną. Pirmą kartą per 3 mėnesius tvyro tokia nejaukia atmosfera. Užsukau čia nedrąsiai. Ir kaip įprasta, padėkoti kiekvienam asmeniškai šiandien neturiu jėgų. Sunku. Tina.